but it is not much expensive most of the world because it is the something specific. No, because everything for that bridge we will pay 5 times more than price, you know, because of that discovery make yeah. Some television part about this. Keliaujam toliau su Darko. Sakė, čia geriausi pusryčiai jaunimui. Ever. Yra. This is the... You can sit, okay, if you want some. This is the best breakfast for young generation in Serbia. Yes, the best breakfast, this one. You can try. It's like something with the cheese. With the cheese and drink we call in Serbia yogurt. Yogurt, yeah, yeah. It is the best breakfast for the young guys in Serbia. Alright. But why young ones? Older doesn't like it or? Also like, but younger it is too heavy. Too heavy. It is pretty cheap and pretty good for the stomach, for the energy, for the everything. And young guys like about 3 a.m., 4 a.m. when you go from the clubs, yeah. Drinky, go in the that producers for the burek because they produce it through the night. Visit, tuk, take, eat, burek. And go home to sleep. Recovery mode. Yeah, if you go tomorrow when you go on the school, high school, you know, very good breakfast to start, yeah. Eat, and you have everything to do next meal for the lunch. Yeah. In Balkans, 4-5 p.m. Yeah. So in Balkans, all you need is burek. Yeah. Burek and yogurt. Yeah. All right. Kooperatorius. Operuojam. Linksmai operuojam. Burek for life. Yeah. And after that, on this part, open little. Like this. Maybe more. Okay. And on the opposite side, make a hole to have here. Okay. Mm-hmm. And you can start to eat and to drink. Okay. That's like NASA technologies. Next level of eating. Sakė, mums penkiems pavalgyti kiekvienam po bureką ir po jogurtą kainavo bendros sumos 6 euros. Jis akos Nu ką, viskas atvažiavome apžiūrėti baltos jugo už 500 eurų. That's the jugo. O kokia gražuolė. Brand new. Raudas. Pakelta. No rusts, nothing. Like a fridge. O ko kondicija gera atrodo. Parodiju, o? Dobar. Oni sinkras iz auto. Sad sam nalo da ga pogledam i jedan pomažem na to. Ide, oni hoće da putuju po celom Balkanu sa njim. Za to da putuju, da bi snimali neke emisije. Ovaj, ništa, vimarijski sok sve ima ovakve čokice i to. Tako je kupljen, tako je i dan danas. Dobro, to je normalno. U principu, to nešto, ovaj, nešto strašno. Zadnje stavljene. Jel ti znaš engleski? Pa, slabo. Da nam malo prikrati. Znam, ali ovo... Nije nešto ovaj to I talk with guy about performance of Hugo. Is there any problem on the car? And he tried to explain me that the car is okay. They have some rust. Yes, rust, but it is normal. Yeah. Okay. It is okay. He said that tires very good. You know. Yep. Malo su prednje bi možda trebalo zameniti, ako oni bi planirali da idu negdje dalje. Ovaj, brisači su zamenjeni skoro. Ima tako malo ti čvokica. Ključ, samo ključ da ja
neki originalni, sad možda bi trebalo to malo... No, fanta, ja ga i ne. Ne, to je voda. Ja rekao nije voda. Ne, sipamo pun uvek, tako. Yes, it is reserve of water for the cooling, you know. Oh, is that? Yes, it is a cooler for the engine. Vamo se sipa voda. There is a... put water, this one, yeah. This, to je za brisače. Za refill, ovo je za hlađenje. It is for the engine, ovo je sigurno but it is for the... refill. Cleaning. For cleaning, yeah. Svećice zamenjene, sve četiri. Ovo ti Iberlauf, a? Iberlauf. Evo, karburator se vidio dozdos, znači gumice su stavljene nove. Trebalo bi ga možda doštelovati malo ili... Okay. Nije on sad nešto dugo vožen. Uh-huh. U principu, pali radi. Od čega je masan tu? E sad to nemam pojma, ja sam to, mislim tako smo ga uzeli, je sad pokojom u tebe. Tako se njero papan, ne ti si jadu. Jo, kaip žiguliukė. Ja to stis očekat. Lema, žiauri daili. Čia nepilna komplektacija, nėra garsiakalbių. Registracija, kai Liepos 12 su tai. Jo, žinom. Bėgi, sakėt, kad tu turiu? Benzin. Čia 5 bėgiai? Vienas to. Nes čia Jugo PEM 5, jaučiu dėl to. Rankinėlė neoriginali šitą atrodo pakeista. Atsidaro taip iš vienaus. Mora pozadį, kad se pare moramo došti. Svarbiausia šitas dalykas veiktų. Mm. Bet čia tokia arba laidas arba suvyktas, nesižiūrėjau. Nu, jei ką mes turim... saviškius. Šiaip variklių šaltas, nebuvo iškurtas. Samo salk, trau. Jel on palio? Pa nisam ga palio, premetio ga sam. Evo i bez salva. Samo ga preparkirao bio ispod ove... When you start the cold engine, you have some part which calls sauh. That sauh on in the engine change combination vazduh, kako se kaže? Air and... Air and gas. And, yes. Gas, yes. Yeah. And when work 1 minute, maybe two, to be hot, after that put back, and... After that you have the best mix for the driving. On motorcycles. But it is important where it's very cold. Does it working? Forgot. I know it. Imam neki ovaj dva karburatora, pametno, još mi jedan drugar dao, ovaj tako da ako im tako nešto treba. U bagažini Vietos. Ima ovdje mala rupica, to sam video. Ovaj to se vidi, evo jedino da je tu malo ovaj da je pustio. Mhm. Ovaj ovo je originalno, ovaj. Original. Tools? Yeah. All the tools you need to... That's enough for you, bro. Oh, evo imaju ovaj set za ove... Do you know what is this? Fuse. I don't know what it is. Fuse. Desi njemu beša ovdje. No jo, jego dar būtų dujos, tai iš karto toks evo dar balionas atkrenta. O ti ne atsarginio to rato dugne? Ką? Nebūna čia atsarginio rato vietos. Atsarginis ratas prieki? Ant kap... Amazing of the technical. It is all electricity. Fuse box. Control. This one? And that one? And that's it? Yeah, I think that it is for the right light. Everything is... moving. It should be. Yes. That's you. Right from the factory. Yeah. Like 30 years ago. Epic moment! Quite heavy.
careful, there's speed limit. If I have to bend. Quite nervous now. Or if I have to plead. Or if I have to fight. Okay, I'll try to go over there. Šiaip labai smagu. Smagi mašinytė. Vėlekas. Oh, it's double fletching, right? Yeah. Show the speed. Yes, that's full power. We'll have difficulties in the mountain. Yeah. Some weird noise. Yeah. it is normal. Yes, it is kinetical on the wheel. Okay. I think every noise with you is normal. Yes. Bliamba, kaip aš ilgai šitą laukiu. I was waiting for this so long. Gerai. Va, turim optionų. Bet jam reikia žinot, kad mes turim optionų. Jo, jam reikia žinoti. Nes paskambins, sakys gerai 300. There is a one Yugo, but with the gas, with the plane, 850 euro. 800? Oh. Yeah. But the gas, yeah, right? Like new, yeah. Yes, but it have a gas. Mm. Yeah, it's a big disadvantage for us. Yes. And there is no space for luggage. Yeah. Tai važiuojam dabar pas senuką, tiksliau senuko Jugo, kurią pardavinėja jos sūnus, anūkas, kaina 350 ir iš fotkių atrodo bent pakankamai išlaikyta, tik nėra salono fotkių. Tik tai kol kas pirma realiai geriausiai atrodė, pirma tikrai smagiai atrodo, o šitą žiūrėsim. Jo, ir dar siūlo šeštadienį mums dalyvauti mašinų turgui, iš kontento ir kūrybos pusės tai būtų tikrai įdomu. Iš kitos pusės mums taip kaip iškrenta ir 3 dienas, per kurias mes galėtume ir popierius sustvarkyti, ir servisą nuvežti, ir dar patys kažką pasitininguoti viduje toj mašinai, tai norisi tą laiką tai produktyviau išnaudoti. Tai taip tas 3 dienelės laukti to mašinos turgo, taip mes kol kas vangiai žiūrim. Tikrai kaip jūs operuoja. Dobar dan, vam je stvar. Ključ. Dar ko. Vidite, kažu sin, da je to dedalo ključ. Šta je gajmo skit? Prosto je bez dozvole i... 9 mjesec slavio. I oče mi je prodo. Evo kaip neštuma slavio. Ovo je kako mi istekli. Ovo je rastu. 10 metar. 4 jegi. Šta ti misliš, evo bi nas puno kaznili, ako ga mi kutimo pa ga očeramo tako ne registrovamo. 2020. Da. 39. Ote stavio filmą. To je godi pola godine, ja, baterija dobra. Cool. Salonas toks kvargas. Čia labai daug mačius gyvenimams. Nu mačius. Jes visos mačiusios. Parodijus gerai jau čia jau. Geurai jau. Pliusas, kad iki rugsėjo pabaigos, tai kaip ir mums tas pakanka, va. Ja, ja. Viskas atšokė. For sure. Tas yra štilo, ta. It is like a work car. You put some cement in it. Yeah, understand. The mirror is also broken. It's fixed with silicone glue, so you can move it. Yes, there is no chance. Yeah. It must be the door also. Nu, šitą biškį pavargęs irgi variantas. Nežinau čia kaip. Aš tai noriu labai tau 600 baltą išbandyti. Surasti tą pirkėją, kur neatsiliepia vis. Visas tarpinės kai keitėsi, tikrai yra apsišykęs. Matau, kad yra keistas kažkoks klaidas, dalykės lipdukas.
Ir tamsų dabar jau matai, kai tai tamsą lendė, tai ja. Geriau šitą. Bo, ovo će momci da kupe dva juga i da idu na proputovanje po Balkanu, čoveče, a oni su iz inostranstva mladi dečaci, puni i volje, entuzijazma, znači ne možda veruješ. I evo ja im sad jurim. Jugu znači? Pa... Įėjom su Aurimu va gatvę, pamatėm jugo, kad visai neblogai išlaikyta. Ir va, tartukas dar guli. Šitoj vietoj, matyt, kažkas nusipirko. Ir nusprendėm palikti raštelį, kad ar... I would buy this jugo for 700 euros. Mano protinga kaina. Taip pat... Tuo... Žiūrė išlaikyta, duok man. Tai jau, jums serviškai. Tai va, apžiūrinėjai mašinu, dabar kol kas dar yra žinių, kad... Draugas Darko yra, nu, perikupas ir mums rado kaip ir vieną mašinytį netoli mūsų. Tai gal pagelbės su jie, apžiūrės ir jeigu viskas tvarkoja, tada ją perkam. Ir dabar tik atvažiavom su Renaldo iki servisiuko fotoaparato, bet buvo uždarytas. Ir davė rekomendaciją kito serviso, kur tvarko. Nes ne visur čia kur tvarko, Fuji ir apskritai nėra labai tokių... Tokių meistrikų, kur tvarko apskritai fotoaparatus, nes čia yra specializuoti servisai ir jie neapsiema Fuji. Ir taip einam ir BOOM! Jugo. Ta prasme, nuliova, vidus išlaižytas visiškai, magiukas, nu ta prasme, žmogus naudojasi, net torčiukas yra viduj. Jugo, Coral 45, Cam 5 arklių. Matosi naudojama ir registracija dar galioja, viskas ok, tik taip, biški purvinoka, bet žiauriai gerai išlaikyta. Sakom, rašom raštelį, parašiau, I would buy this Jugo for 700. Ir dabar Kirilica rašo Renaldas. Aš jau pamiršau Kirilica, tai galvoju, ai, tegul rašo. Gal susigundi žmogus, nes kondicija labai gera, tai už 700, manau, geras variantas būtų. Iš karto savo pasimtume su Renaldu. Ką tu ten dar meilės laiško rašai? O meilės laivas kitam krante. Prašau perskaityk ir prašau parduok. Esame jau šalia namo, bet reikia arbūzą paimti. Sakė, Darko geriausiai yra tarp 8 ir 12 kg. Nu, žiūrėsim. Ja, ok. Ja, ja, I see. Ja, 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 ok, ok. Ja, I have 50. Perkame arbūzą, 9 kg 600, vieno kilo kaina 120 dinarų. Ok, perfect. Buvom dar išėję į kiemą, norėjau sakyti, biški prie Dunojaus. Nenori dar išėjti? Pamušė. Dar tu nori išėjti? Tai kur tu eisi? Miega, biški prasivaikšt. Eik tu, nu būtų ta kriaušė, pūlas. Ne tiek.
Aš žinau, ką. Jeigu dirbtų, tai eičiau tikrai. Aš dar norėčiau dar kartą jau padėti ant kašės. Praloštų man kokį kebabėlį. Žodžiu, buvom išėję, biškį pagrainom, pačilinom. Ir dabar rytoj kaip ir arba laisvadienis, arba gausim skambutį iš Darko. Bet šiaip kol kas turbūt planuose užsukti į Tesla muziejų ir gal dar į automobilių muziejų. Nes kiek žinau, tai yra šitie du taškai, ką mes planuojame aplankyti Belgrade, ką mes pasižymėjome dar namuose būdami Kaune. Tai tiek žinių. Pažvengėm viens iš kito, palazdavom viens kitą kaip visą laiką. Kad nebūtų liūdno. Kad nebūtų liūdno. Gerai, gerai. Operator. Žodžiu. Esu operatoris iš pigiau. Laikykitės, nepamirškite prenumeruoti kanalą ir susitiksime rytoj Belgrade. Čau!